Consultuota psichologija 016 51 84 591 01 64 88 91 798. Rytietiškoje kultūroje gyvenimas laikomas ne kaip reiškinių grandinė, kurią paaiškina kaip būdingas gyvenimo, būdingas gimimo ir senatvės dalis. Genetinė psichologija 6 4 8 8 9 1 7 9 8. Bandymas suprasti žmogaus psichinę plėtrą per pirmasis gyvenimo valandas. Rececharijos serija atnešė į gyvenimą suvokimą apie vaisiaus gyvenimo laiką, kaip labai svarbu psichologinį vystymosi etapą, kaip kūdikystės ryšys su pasauliu pradeda